kiek. Labai malonu būti šituose skaitimuose, nes man Judita Vaičiūnaitė ir jos Vilnius ir šiaip Vilnius labai brangus. Vakar maloniai vėl pasiskaičiau Juditos eilių, radau tokių, kurių eilėraščių praktiškai mintinai mokiau, kurie man ypač paauglystėje buvo labai labai brangus. Tai aš pradėsiu nuo Vaičiūnaitės eilėraščių. Čia iš kanono Barborai Radvilaitė. Barbora Radvilaitė. Aš būsiu nepageltęs pergamentas. Aš nesensiu. Man meilė bus gali išlikti, kaip poetui eilės. Aš čia gimiau. Aš pavirtau čia Vilniaus renesansu. Iš čia ir mano žavesys, per amžius neapleidęs. Grįžau čia mirusi. Tamsus ir ankštas buvo karstas. Už jo kanopų ritmas tarsi laikrodžio tiksėjimas. Už jo Žygimanto alsavimas. Duslus ir karštas. Grįžau čia mirusi. Į savo dangų įtikėjus. Į šitą miestą ūkanoj. Į prigesintą drėgną jo bokštų spindėsi. Į šiltą išganingą lietų grįžau. Ne karūnavimu išvežę, bet ištrėmę vėl parvežė. Ir prisikėliau žemės prisilietus. Iš ciklo 4 portretai. Kalipsė. Nemylėjus nimfos gražiosios, nors ir ilsėdavosi jos patale kambaryjo šviesiajam. Juk nei veido šviesa, nei plaukų vešlumu, nei ūgiu, nei viena dar man neprilygo. Bet pavydi man laimės dievai. Aš bijau jų rūstybės. Aš laivą statau. Aš tau atnešu kirvį ir graštą. Aš pati tau išaudžiu bures. Tuos sparnus suraižančius laiką. Ta vėliava, lakia ir lygia. Ir akimirka trokšti manęs. Ir nutoldamas, vėl tu glaudi prie savęs, mano liemenį grakštų. Aš pavydžiu, be galo pavydžiu visiems, tavo žmonai ir tavo šunims, tavo tolimai svetimai žemiai. Per sunki man ta rolė, kam deiviai paskyrėte aistrą, įkyrė ir skaudžia, lyg mažai miltuotai malėjai. Aš 7 metų rišau tave rankom, plaukais ir glamonėm. Pažeminta. Aš te troškau, kad būtum ir tu, nemirtingas kaip žvaigždės dangui. Bet ambroziją tu palėjai, bet iš mylinčio glėbio pabėgęs, raudojai, įkniubęs veidais smiltis. Net gailesčio tavo širdį nepasėjau. Apleistam, pražydusiam grotė, tik jūra supranta mane. Aš troškau tau gero. Aš myliu tave, Odisėjau. Dar čia vieną atsispausdinau greitai, nes labai gražus. Nors pavasaris, bet vadinasi tai ruduo. Pavargus kirpėja šeštadienio vakarą, niūniuoja kažką rytietišką. Ieško savęs begalybėje veidrodžių. Geltonom lapų žvaigždėm aplipę vaikystės drabužiai. Palyti flakonų stiklą ir šepečius, liūčių nuplautus, lyg rūką išdraiko po gatvę, sušluotus nukirptus plaukus. Ir vėl nenusakomas kvapas, lietaus, kvepalų ir tamsos, tausos fosforiniai kaštonų šviesoj, tos melodijos aida, pavargus kirpėja, šeštadienio vakarą. Ir savo vieną. Vilnelaiškis. Tavo Vilnių ilgiuos, kaip žadėjau, mano Vilnių, išduotas meilužį, tėvę ir motiną. Visi mylimieji, po apniukusiu tavo dangum, susniktoj tavo Vilnoje miega, kol grįšiu. Turiu čia stiklinį rutulį, kurį pakračius Vilniui pasninga. Kišenėlė su dėvėtam Europos palte. Mažytis užutekis už 1000 mylių. Visi tie, kuriuos myliu, snaudžia mano delne. Užsišaldžiau tave, mano mieste. Prisirpusios sniegenos tarp ledukų. Krašte, kur sniegės verčia traukinius nuo bėgių. Krašte, kur pabėgau. Vienoj rankoj nesibaiginti Vilniaus žiema. Kitoje ištirpęs vasario pavasarį.